Aš esu Lietuvos Respublikos nepriklausomybės akto kovo 11-osios signataras Romualdas Rudzys, rinktas į Lietuvos aukščiausią tarybą čia Lentvario miesto rinkiminėje apygardoje. 1990 metais vasario mėnesį. Lietuvos nepriklausomybės dešimtmečiai. Tai buvo 2000-aisiais signataro klubas. Mes esam susikūrę į tokį nepolitinį, visuomeninį Lietuvos nepriklausomybės akto signataro klubą. Taigi, tas signataro klubas išleido tokią knygą, tai labiau pažintinė knyga. Jis vadinasi Lietuvos nepriklausomybės atstatymo akto signatarai. Aš jums dovanoju tą knygą. Ir jūs iš jos iš tikrųjų galėsite pasiskaityti ir šiek tiek istorijos, ir apie signatarus, apie kiekvieną čia kažkas parašyta. Ir taip atsitiko, kad aš tą knygą atvertęs, kaip tik netikėtai atsiverčiau savo labai gero prietelio, signatarą Česlovą Juršėną. Bet čia ir aš esu. Taigi prašau tą knygą jums dovanų. Praėjo 23 metai jau. Laukiam 25-mečio, nu, vėl bus renginių, vėl bus prisiminimų, pasakojimų, tokių visokių atgaivintų atmintis. Beje, šiandien turime labai gražią dieną, ne tik saulė taip gražiai, šiandien yra kariuomenės išvedimo iš Lietuvos, tarybinės kariuomenės išvedimo 20-metis, 30-ą dieną. Lietuvą paliko paskutinis rusų kariuomenės ešalonas. Čia toks ir labai, labai reikšmingas įvykis. Tuose įvykiuose dalyvavo profesionalai, bet derybos, sutartys ir visą tai mes jautėm ir stebėjom ir matėm. Ja. Na, iš tikrųjų, kovo 11-oji, tai iš vienos pusės tai yra, nu, tik simbolinė data, kovo 11-oji, nes ta diena buvo paskelbta Lietuvos nepriklausomybės atstatymo aktu, buvo paskelbta, na, Lietuvos valstybės atstatymas buvo po 50-mečio okupacijos priklausimo kitai svetimai valstybei. Buvo kaip tik atstatyta demokratija, valstybingumas, valstybės valdžios institucijos. Tai žinoma, galėjo būti ir bet kokia kita diena padaryta, bet na, istorinė reikšmė vis dėlto turi kaip tik tą dieną. Iš istorijos irgi žinome, kad vyko labai, labai tokie dideli įvykiai tarp ir didelės intrigos buvo keliamos tarp noro Lietuvos ir noro išsiskirti iš Tarybos sąjungos sudėties išeiti. Ir buvo rengiamas jau prieš 2 metus buvo susikūręs Lietuvos persitvarkymo sąjūdis ir veikė demokratizavimo keliu. Vyko mitingai, aibė, buvo labai didelis žmonių pakilimas, na, žmonių toks, kaip sakyti, pagyvėjimas gyvenimo ir žmonės laukė, tikėjusi. Ir kaip tik ta diena, kas yra svarbu, paskelbta, kad vyks Tarybos sąjungos aukščiausios tarybos, tai tokio sovietinio aukščiausio valdžios organo, nežiūrint tai, kad faktiškai vadovavo partinė valdžia, taigi to organo suvažiavimas. Ir tai buvo suvažiavimo išvakarėse ir buvo parengti dokumentai, pagal kurios formaliai pagal tos dokumentus atsirastų galimybę Lietuvai išstoti iš tos Sovietų sąjungos respublikos. Bet tai buvo tik formalus įstojimas, tai dokumentai rodė ką kitą, jie rodė tiesiog suvaržymą. Na ir tai pasakysiu, Lietuvai, mūsų aukščiausiai tarybai, ta prasme reikėjo skubėti, kad užbėgti tiems įvykiams už akių. O kadangi pagrindiniai dokumentai Lietuvos aukščiausiai taryboje buvo parengti,
tai ta diena taip, nu, taip ir išaušo, tik tai užtruko procedūriniai dalykai ir nepriklausomybę mes paskelbėme jau visiškai vėl vakarą 22 valandą ir balsavimo kortelės ten yra mūsų, tai net balsavimo kortelė mano laikas užrašyta 22 valandą 10 minučių. Tai vat tą datą, kai aš pamatau, tai aš visada pagalvoju, kad tai 22 valandą 10 minučių, 22 valandą 40 minučių, kaip tik buvo baigtas balsavimas. Dabar tai tą datą tiesiog padeda priminti istoriją, padeda jaunimui ypač, nu, bent jau atkreipti dėmesį, kad tai buvo. Ne visi nesmalsus, ne visas jaunimas dabar nesmalsus, dabar yra ir smalsų žmonių. Aš tai pastebu, būdamas mokyklose. Nepriklausomybės samprata tokia ir noras gyventi nepriklausomai valstybei. Be abejo, jis atėjo kažkaip nuo jaunų dienų, nes ir tėvukai taip auklėjo, jie yra gyvenę nepriklausomai Lietuvoje, atsimena tos ir sunkius smetoniškus laikus, sunkius tai be kabučių, nes iš tikrųjų laikas buvo ganėtinai sunkus, labai nelengvas, bet Lietuva vystėsi, kilo ir ta, nu, tie atsiminimai buvo mums pasakojama, mes tai žinojom. Ir iš tikrųjų labai stipriai paveikė demokratėjimo procesas ir pačioj Tarybos sąjungoje ir Lietuvoje, kaip minėjau, bet ir pačioje Tarybos sąjungoje. Aš tuo metu dirbau lentvario kaitros gamykloje, aš ten direktoriavau, teko daug važinėti po Rusiją, po Tarybos sąjungą, po demokratinės šalis, na ir bendrauti su žmonėm. Ir visi tai stebėdavo, kaip tie procesai vyksta, kaip jie keičiasi iš vienos pusės, kaip jie stabdomi reakcijų jėgų, partinių reakcijų jėgų. Metų buvo apstu, tiesiog tai vystėsi ir aš jame dalyvavau tos eivimis. Jeigu tai visų pirma, tai mes buvom jauni. Apamai, aukščiausia taryba buvo susirinkusi jauna, palyginti jauna. Dabar tik tai prasidėjo toks 60 mečių, gal daugiau iš mūsų tarpo 70 mečių amžius ir jubilėjai, nu, be kita ko ir netektis atsirado. Buvom jauni, buvo entuziazmo, nu, ta prasme, 60-70 metų, tai nebuvo amžiaus riba, kad sėdėti ir kažką laukti. Jeigu atsirasdavo, ir nerimo be abejo buvo, nemigų naktų ir nerimo, ypatingai nepriklausomybės atkūrimo pradžioje, tai iš karto po mūsų nepriklausomybės akto paskelbimo Tarybos sąjungos prezidentas Gorbačiovas, nu čia jo vardu, bet buvo paskelbta mūsų valstybė ekonominė blokada. Jinai tęsiasi beveik pusmetį, 4 mėnesius. Gamyklos stoja be žaliavų, be kūro, be elektros energijos visais apribojimais. Iššoko didžiulė pinigų infliacija, bet svarbiausiai įvykiai ir daugiausia, galbūt taip pasakyti, ir sveikatos atėmė, aš kažkaip nepastebimai pražilau galbūt per tuos įvykius ar iš karto po jų. Tai buvo sausio 13, 91 metų sausio 13, kada buvo bandoma sunaikinti Lietuvos valstybingumą ir žuvo žmonių, 14 žmonių žuvo prie televizijos bokšto, prie televizijos komiteto, saugant įėjimą į Lietuvos Seimą, čia kiek vėliau. Iš tikrųjų, tai buvo tokie labai neramus laikai. Na ir pareikalavę ir atsakomybės jausmo, ir pareigos jausmo, na ir, kaip sakyti, šiokio tokio nebijojimo. Norisi, kad mūsų karta ir dar bent viena karta po mūsų, kad netektų jai susidurti su tokia svetimos jėgos invazija ir žmonių žūtimi. Na, bet jeigu tektų kaip nors tai daryti, mums tai aš kažkaip tikras, kad ne, bet vat jums, jaunai kartai, jeigu to reikėtų, tai aš tiesiog nebejoju, kad jūs tai darytumėt, nes pilietiškumo dvasia, jinai, na,
jinai neišnyksta, jinai nemiršta, jinai nemari. Ir jeigu to reikėtų, aš nebijoju, kad Lietuvos žmonės taip pat darytų. Dabar tai jie vangus, dabar jie tingiai eina referendumus, dar tingiau eina balsuoti. Nu, bet jeigu kažkas tokio sukretimas, tai aš nebijoju Lietuvos žmonėm, kad, tai, kad jie būtų tikrai pilietiški ir vieningi ir drąsus. Iš mūsų aukščiausios tarybos pirmaisiais metais jos darbo ir gyvavimo, kai mes ten visi grėbėmės ten kurti įstatymus, kurti programas, rengti tarptautinės sutartis. Tai tie lūkesčiai atrodo, na, didžiuliai, atrodė didžiuliai ir neaprėpiami tiesiog. Ir natūralu, kad ne viskas galėjo įsipildyti. Aš taip ir įsivaizdavau, kad negalės viskas įsipildyti. Demokratijos kelią, demokratinio procesą, Lietuvos vystymosi nebesustabdysi. Tai pradžioje aš kažkaip buvau labiau pesimistas, sakykime, pirmąjį dešimtmetį. O dabar jau taip pradė galvoti, kad na, nėra to blogo, kas vis dėlto neišeitų Lietuvos žmonėms na, į geresnį gyvenimą. Aukti stipriems, sveikiems, doriems, pilietiškiams, netgi pasakyčiau labai pilietiškiams, pastebiu, kad to pilietiškumo dar šiek tiek trūksta pas mus. Dažnai labai pakviečia mokyklas, tai aš su jaunimu kaip ir įpratęs bendrauti, tai palinkėjimai visada tie patys. Jiems kartais tai sukelia šypseną, galvoja, nu, linkėk, nelinkėjęs, mes vis tiek savo darysim. Bet iš ties tai, nu, aš pastebiu, kad jaunimas keičiasi. Atsirado, galbūt netgi su mūsų atvirumu Europai, atsirado visų pirma tai galimybė studijuoti, mokytis užsienį, mokytis kalbų. Nuo tos tokios epochos, kai mes vadindavom gariūnų laikotarpis, kai visi bėgdavo tik nors užkalti pinigą ir tik ką nors ten nupirkti, parduoti, jau atsirado iš tikrųjų ir žinių troškimas, ir toks entuziazmo didesnio. Ir aš labai didžiuojuosi mūsų jaunimu, iš tikrųjų malonu bendrauti, vienintelė, ko tik galiu palinkėti, būkit tokie stiprus, draugiški, mylėkit Lietuvą, mylėkit visų pirma tai gyvenimą ir džiaukitės jo. Ačiū.